Sveiki. Ant nosies mums visiems brangios visų šventų ir vėlinių šventės. Tačiau metu sulaukiu nemažai klausimų apie tai, kas yra Halloween'as ir visi šventieji, kas tarp jų bendro. Ar Halloween'as yra krikščioniška šventė? Ar verta ją švęsti? Ką reiškia jos simboliai? Tad visiems tiems, kurie nežino arba norėtų sužinoti daugiau, žvelkime, kas, kaip ir kodėl. Visų šventųjų iškilmė ir vėlinių šventės. Sekančios vieną paskui kitą išryškina tris bažnyčios dimensijas. Triumfuojančią bažnyčią, tai yra šventųjų dalį. Tų, kuriuos bažnyčia yra paskelbusi ir tuos, kuriuos vienas dievas žino esant šventais. Kenčiančią bažnyčią, tai yra tie, kurie jau iškeliavo iš šios žemės, džiaugsmingai iš tiesų yra nuskaistinami skaistykloje. Būdami kančioje, jie jau žino, kad keliaus į dangų. Ir pagaliau mes keliaujančiai bažnyčią, kuri dar tik esame pakeliui. Šios trys dimensijos sudaro vieną nedalomą visuotinę bažnyčią. Jos yra tarpusavyje susijusios. Triumfuojanti bažnyčia, savaime aišku, ją mes minime visų šventųjų iškilmėje. Ir šie šventieji nėra reikalingi mūsų maldų. Šioje šventėje mes šloviname ir džiaugiamės Dievu, kuris žmoguje, trapioje jo būtybėje sugebėjo apreikšti tokį šventumą. Džiaugiamės tuo darbu, kurį Dievas juose nuveikė, ir meldžiame jų užtarimo mūsų mirusiesiems ir mums gyviesiems. Kenčiančioji bažnyčia, laukianti mūsų maldų, ji gali melstis už mus, gali mūsų užtarti ir mums padėti. Ir galiausiai mes, keliaujanti bažnyčia, kuri meldžiamės už save, meldžiamės už savo gyvuosius, artimuosius ir į visą pasaulį, o taip pat už tuos, kurie kenčia skaistykloje. Mes esame vieni kitų reikalingi. Mes vieni kitiems galime padėti. Šioje visų šventųjų šventėje ir vėlinėse mes iš tiesų šloviname ir garbiname Dievą. Esantį šventuosiuose, Dievo, kurio gailestingumas mus nuodėmingus, nuskaidrina, nuskaistina, veda čia gyvenimo keliu ir skaistykloje veda į dangų. Šiose šventėse mes nešloviname mirties. Mes šloviname ir džiaugiamės Dievu, kuris teikia gyvenimą. Taip, mes pripažįstame, kad yra mirtis, kūniška mirtis, kaip nedaloma ir neatskiriama mūsų žemiškos būties dalis. Tačiau tik tai dalis. Mes čia gyvename, kad gyventume amžinai. Tai tokios yra visų šventųjų iškilmės ir vėlinės. Gyvenimo, vilties ir iš tiesų palaimingo džiaugsmo šventės. Nes net mirtis mūsų negali skirti. O koksgi yra Halloween'as? Žvilgtelėkime. O dabar pakalbėkime apie Halloween'ą, kuris pasirodo nėra paskutinių metų komercijos išradimas, tačiau iš senų senovės atėjęs pagoniškos šventės elementas. Dar iki krikščioniškame pasaulyje Didžiosios Britanijos, Prancūzijos ir Airijos teritorijoje gyvenę keltai tikėjo, jog tą naktį, lapkričio pirmosios naktį, iš spalio 31 į lapkričio 1, pasibaigė metai. Pasibaigė senieji metai, kaip sakant, vasaros metai, ir prasideda naujieji žiemos metai. Tą naktį buvo švenčiama šventė Samhainas. Samhainas iš anglų kalbos išvertus arba etimologinės kilmės žodis reiškintis vasaros pabaigą. Tačiau pagoniškame rituale tai yra mirties dievo pagarbinimo ir iškilimo šventė. Pagonys keltai tikėjo, kad tą naktį pasaulyje įsiviešpatauja piktosios dvasios, o per visus metus mirusių žmonių sielas ateina susirinkti pats mirties dievas. Todėl tą naktį buvo garbinamas mirties dievas. Tad kaipgi buvo švenčiama Halloween'o šventė tais laikais? Tad vakarą buvo draudžiama kurti židinius savo namuose. Vienintelis didžiulis laužas buvo sukuriamas druidų, tai yra keltų šventikų. Ir štai ant to laužo mirties dievui Samhainui buvo aukojami gyvuliai, grūdai ir netgi kartai žmonės. Kodėl buvo aukojami žmonės, yra dvi galimybės. Vienas – pagarbinimui dievo, mirties dievo, taip tikintis, kad jisai jų nelies. Kitas mąstymas yra, kad ant to laužo buvo sudeginami tie žmonės, kurie buvo įtariami, jog jie yra apsėsti piktųjų dvasių. Ir tai buvo bandoma įbauginti piktasias dvases, kad šios nevargintų žmonių.
Ir štai po to, kada visas aukojimas buvo atliekamas ir laužas praktiškai užgesęs ir telieka žarijos, kiekviena šeima pasimdavo po žariją ir ją neždavosi namo ir štai iš to žarijos vėl namuose užkurdavo židinius. Kitas būdingas dalykas šiai šventai buvo persirenginėjimas. Žmonės tą vakarą apsirengdavo įvairiausiais, keiščiausiais ir baisiausiais drabužiais. Įvairiausių gyvūnų, numirėlių, piktųjų dvasių, raganių, vampyrų drabužiais ir taip tikėdavosi, kad piktosios dvasios palaikys juos savais arba tais, kurie yra susiję su jais. Ir tada nelies. Tokia žmonių kolona išsisirikiuodavo ir procesija eidavo už miesto, kad piktosios dvasios sektų paskui juos, o už miesto piktosom dvasiom buvo suneštos dovanas ir didžiausia pota, kad visą naktį potautų, valgytų, linksmintųsi ir nesugrįžtų į miestą. Tai buvo tikimasi, kad galima apsisaugoti nuo piktųjų dvasių. Ir dabar pakalbėkime dar apie vieną. Visiems labai gražų, įspūdingą moliūgą, kuriame dedama žvakė. Kai kurie moliūgai yra gražūs, kai kurie moliūgai yra truputėlį baugus, bet atrodo visiškai džiugus ir nekalti. Tačiau reikia prisiminti, jog šis moliūgas kažkada iš tiesų nebuvo moliūgas. Vietoj moliūgo raganos ir būrėjai naudodavo žmonių kaukolės, į kurias įstatydavo žvakę. Ir štai sukultūrinant bandė paslėpti šitą magišką ženklą po to, kas atrodo nekaltai. Netgi buvo sukurta legenda apie Džeką, kuris apgavo velnę. Štai Džekas susilažino su velniu. Džekas buvo didelis nusidėjėlis ir girtuoklis, o susilažino su velniu, kad jisai ilgiau už velnį išsidės medyje. Jie užlipo būdo į medį. Tada Džekas pasidarė iš medžio šakelių kryželį ir pastatė prieš velnį, kad velnės negalėtų nulipti, o pats nulipo savo žemyn. Ir štai po ilgo sėdėjimo medyje Džekas pareikalavo iš velnio, kad po mirties velnės jo neliestų. Pradžioje velnės nenorėjo sutikti, bet po to vis dėlto sutiko. Džekas patraukė kryželį ir velnės pabėgo. Ir štai vieną dieną Džekas numirė. Nukeliauja Džekas prie rojus vartų, bet kadangi jis buvo neatsivertęs nusidėjėlis, į rojų jį nepriėmė. Jis nueina į pragarus, bet velnės buvo pažadėjęs jo neliesti, tad jisai jo irgi nepriėma. O iš pykčio dar metai į jį žaryje. Kaip legenda pasakoja, Džekas tuo metu valgė ropę. Na ir į tą ropę įsidėjo tą žaryje, kad šviestų jam kelyje. Po kurio laiko vietoj ropės išskatavus buvo pradėtas naudoti moliūgas. Ir štai mes turime dabar tokį, atrodo, gražų halovininį žibintą. Tačiau prisiminkime, kad tai yra tik legenda. Pradžioje tai nebuvo moliūgas. Pradžioje tai buvo vienas iš tų ženklų, kurie padėdavo iššaukti piktąsias dvases. Tad ar tikrai tokie ženklai yra reikalingi krikščionių gyvenime? Tad krikščionybei, plintant Europoje ir už jos ribų, vis daugiau krikščionių, tampant krikščionimis, buvo suprasta, kad reikalinga šventė, kuri taip aiškiai išreikštų krikščionišką tikėjimą, o tuo pačiu taptų atsvaras Sanhaino, dabar vadinamo Helovino šventei. Todėl 835 metais popiežius Grigalius IV visuotinėje bažnyčioje įveda visų šventųjų iškilmę. To parodymas gyvenimo ir Dievo svarbumo žmogaus pasaulyje. O tai reiškia, kad Sanhaimo, arba kitaip sakant, Helovino šventė yra nekas kitas kaip prietarais grįsta antikrikščioniška ir pagoniška šventė, kuriai mums Lietuvoje, kurios daugiau kaip 80% tikinčiųjų paskelbė esančių krikščionimis, švęsti tikrai nedera. Ir kad būtų visiškai aišku, sudėliokime visus taškus ant i. Tad pažiūrėkime tuos akcentus, kurios galime pamatyti visų šventųjų, šventėje ir vėlinėse bei Helovine. Visi šventieji, rimtis ir susikaupimas. Rimtis ir susikaupimas, tačiau mes neliūdime. Mes apmąstome gyvenimą ir truputėlį sustojame, kad patirtume gyvenimo vertę. Išdrįsimas būti su savimi, išdrįsimas būti su savais, surasti laiko sau ir kitiems ir suprasti, kad gyvenime yra daugiau negu tik darbas ir pramogos. Žvakių šviesa, kuri taip gražiai nušvinta visose kapinėse, mums primena Kristų, kuris yra tikroji šviesa.
Mirusių prisiminimas tai ne mirties garbinimas. Tai padėka Dievui už galimybę, kad buvome su jais. Padėka Dievui už tai, kad jis mums dovanoja gyvenimą, kuris nesibaigia mirtimi. Ir galiausiai šventųjų prisiminimas yra dėkojimas už amžinai gyvenimą. Ir atidavimas gyvųjų ir mirusiųjų į Dievo rankas. Helovynas. Triukšmingumas ir šėlimas. Tą vakarą, tą naktį yra svarbu nebūti savimi. Ir svarbu apsimesti. Svarbu išlaisvinti tas blogio jėgas, kurios kažkur žmoguje glūdi. Persirengimas ir apsimetinėjimas piktosiomis dvasiomis, vampyrais, raganomis arba dar kažkuo, kas yra susijęs su piktuoju ir blogiu. Stengiamasi įsitraukti į blogio gyvenimą, stengiamasi įsileisti blogio gyvenimą į savo gyvenimą. Naudojami magiški elementai, naudojami daiktai, kurie naudojami... Šioje šventėje yra naudojami magiški elementai ir daiktai, kurie naudojami būrimams ir šėtono garbinimui. Štai kodėl ši šventė tokia svarbi dar iki šios dienos yra išlikusi burtininkavimu užsiemančių žmonių ir satanistų gyvenime. Mirties garbinimas. Mirties iškelimas ir jos kultūros garbinimas. Įsileidimas ir tarsi troškimas būti mirties dalimi. Atsisakymas gyvenimo. Depresijos įsileidimas į savo gyvenimą. Ir galiausiai, kaip sakiau, raganavimas ir burtininkavimas. Gyvenimas, džiaugsmas ir amžinybė. Neviltis, mirtis ir praraja. Tad, būdami žmonėmis, neapsimetinėkime vampyrais, kurie tam, kad išgyventų, turi atimti gyvenimą kitam. Neapsimetinėkime raganiais arba raganomis, kurie bando atsistoti Dievo vietą ir valdyti pasaulį. Būkime žmonėmis. Dievas mūsų kūrė gražiais. Tam, kad sektume Kristų ir pasiektume amžinai gyvenimą. Juk su kuo sutapsi, toks ir pats tapsi. Prenumeruokite kanalo naujienas. Ir daugiau gerosios naujienos ir tikėjimo pasieks jūsų namus.